Pavydas tai bjauri nuodėmė. Pavydo netrūksta ir krikščionių bendruomenėse, sakė popiežius Pranciškus ketvirtadienio ryto mišių homilijoje, komentuodamas tos dienos mišių skaitinį. Pranašas Samuelis kalba apie karaliaus Sauliaus pavydą. Jis, matydamas, kaip minia šlovina Dovydą, mintyse linki jam mirties. Pavydas, sakė Pranciškus, tai tarsi sunki liga, kuri užvaldo žmogaus širdį. Tarsi piktžolės, kurios neleidžia augti jokiam kitam augalui. Prašykime Viešpatį, kad mus apsaugotų nuo pavydo, kad nežudytume kitų žmonių piktomis apkalbomis. Invito me stesso e a tutti a cercare se nel mio cuore c'è qualcosa di gelosia. Galvodamas apie šią šventojo rašto ištrauką, apmastydamas ją, aš pats save ir jus raginu pasižiūrėti į savo širdį. Ar nėra joje pavydo? Ar nėra ko nors, kas neša mirtį ir neleidžia man būti laimingam? Ši liga tave skatina manyti, kad kitų žmonių geros savybės yra nukreiptos prieš tave. Tai bjauri nuodėmė. Tai daugybės nusikaltimų pradžia. Melskime Viešpatį, kad padėtų mums neįsileisti į širdį pavydo, nes tai visada veda į mirtį. Questo è un peccato brutto. È l'inizio di tante, tante criminalità. Chiediamo al Signore, chiediamo al Signore che ci dia la grazia di non aprire il cuore alle gelosie, di non aprire il cuore alle invidie, perché sempre queste cose portano alla morte.